Vilniaus viešasis transportas pradeda naujų troleibusų testavimą. Naujieji troleibusai – unikalūs. 20 km atstumą gali įveikti be nuolatinio elektros energijos tiekimo. Pagrindinis skirtumas nuo dabartinių troleibusų – tai galimybė važiuoti autonominę ridą be kontaktinio tinklo. Tai konstrukciškai yra suplanuota, kad iki 20 km jie gali važiuoti be kontaktinio ant akumuliatorinių baterijų. Jis visiškai žalias. Pagal sudarytą sutartį, iki kovo mėnesio Vilnių pasieks 91 naujo modelio troleibusas.